išgerti. Nepažinau. Išskirtiniam šefui reikia išskirtinio stiliaus. Atleiskit, o kur senasis šefas? Nebedirba? Na, jis... Tuoj pakviesiu. Manęs niekas nebeatpažįsta. Štai kur jūs. Norėjome pagirti jūsų naująjį šefą. Šonkauliukai smarkiai pagerėjo. Būtinai perduosiu. Madingiausias rudens pasiūlymas. Teledų tinkle įsigykite Samsung Galaxy S24 nuo 669 eurų. Tėti? Nepažinau. Teledų. Kam mokėti daugiau?